Seniai, seniai. Tolimoje šalyje. Labai tolimoje. Tikiuosi, visi žinot, kur Kinija, ne? Aš tapsiu Kinijos imperatoriumi. Kleopatra neatsigaus ir mano vardas bus iškaltas istorijos marmure. O, puiku. Gerai pasakėt. Visi girdėjot. Kodėl visi nuolat pagalbos kreipiasi į mus? Aš padėsiu, vis tiek nieko neveikiu. Jei negalvok, mūsų su princese susituoksim. O tu, Obeliksai, būsi mano liudininkas. Velnias į su ją galvą ateina. Ką čia veikiat? Nieko. Parodysiu, kaip kaunamės Kinijoje. Ir aš įsimylėjau. Manau, šiame romane yra per daug veikėjo. Žinai, Obeliksai, mes valgom per daug mėsos. Nu tai ką dar valgyt? Daržovės? Gidėjai, nefiksai daržovės. Į ataką! Karda! Kas čia dabar? Praeitą kartą traukdamas vos pilvo nepersikėjo. Nebūtina primint. Pabandyk paimti monetą, babaliuk. Bet tai bus paprasta, jūsgi aklas. Niekad negalvo, kad žmogus nemato, nes yra aklas. Prasileidai, senelizai. Opa. Greitai kinuose.